Tai Mariau, šiandien pergalės nepavyko iškovoti, kokios priežastys ir apskritai kaip rungtynės? Nu ką, rezultatas prastai. Pačioj pradžioj yra svarbu ta pasimta taška, nes manau, kad atsiminsim šitas varžybas. Kodėl pralaimėjom? Nu, daug visko žiūrėsim, dėl ko tiksliai pralaimėjom, bet pataikė jie sunkius metimus. Šiaip geriau žaidėm, nu ką, su pemušniais taškais nieko neplošim. Antram kelnyje tikslą pasakėte 4 metimai 16, kas nutiko tam antram kelnyje? Nu tai ką, jie gerai gynės, o mes nepataikėm net ir laisvių, nu tai... Žodžiu, prastai, nu, aš labai sunku kažką iškart po varžybų ant karštų pasakyti, nes kaip pažiūrėsi video, gal kitaip matysis, dabar atrodo, kad nu, blogai. Buvo momentas, kai pavyko priartėti per 4 taškus, kodėl nepavyko tada perlaužti? Nu, kaip treneris sakė, nepadarėm pražangų, kai turėjom, o jie tikrai įmetė sunkius tuos metimus tada, kada jiems reikėjo ir tas juos patraukė. Nu, vėlgi, jeigu mes žiūrėtume į tą skautingą ir kiekvieną žaidėją priverstume žaisti taip, kaip jis nenori, tai gal tie metimai būtų neįkirti. Atrodo, kad sunkiai sekėsi organizuotą žaidimą, kiek stygo to organizuotumo polime? Nu, pažiūrėsim, kiek stygo šio. Atrodė, kad turėjom, buvom tikrai ir padarėm tos derinius ir buvom tikrai buvo tų laisvų metimų, tai gal... Ir vėlgi, naujiems žaidėjams sunku, aš pats kaip praeitais metais, aš žinau, kaip buvo ir turim kažkaip padėti jiem. Po pralaimėjimo sirgaliai vis tiek stovėdami padėkojo komandai, tai tas turbūt palaikymas irgi jautėsi. Tai visada svarbu, visada ir esam dėkingi ir visi žino, kaip bus, kai atvažiuosiu į areną. Kad fanai bus ir palaikys mus ir švilps prieš priešininkus, tai labai visą malonu čia žaisti.